Ar iki, vakar vakaro, iki tos publikacijos, po kurios jūs nusprendėte trauktis, iki tol ministrė pirmininkė žinojo apie šį jūsų skrydį privačiu lėktuvu? Ministrė pirmininkė, aš buvau pateikusi paaiškinimą, kad aš turėjau vieną kelionę atostogų draugę su Ieva Trinkūnaitė ir jos šeima. Privačiu lėktuvu žinojo? Ne, šitos aplinkybės aš jai nebuvau paminėjusi, buvau paminėjusi, kad buvo vienos atostogos. O prezidiumas, kuris vakar išreiškė jums pasitikėjimą, to irgi nežinojo? Nemanau, kad žinojo. Ir konservatorių lyderis, kuris už vakar sakė, kad nėra net regimybės, interesų konflikto irgi interesų nežinojo? Interesų konflikto aš ir pati nematau, tai... Kaip dabar jūsų bendražygiai reaguoja, kai jūs nuslėpėte šią aplinkybę nuo jų? Aš nuo jų nieko nenuslėpiau, kaip ir nuo jūsų nieko nenuslėpiau. Nes tai viena kelionė tikrai nepadažnina mūsų bendravimo ir niekaip nepadaro manęs artimos žmonėms, apie kuriuos jūs dabar visi manęs klausinėjate. O gal dar patikslintumėt, kas, pavyzdžiui, dar vyko į tą kelionę, ar tai buvo tik tai jūsų dvi šeimos Trinkūnai tiesiog? Tikrai negaliu patikslinti, nes tai yra tikrai visi asmenys vykę buvo Lietuvos piliečiai, bet tai yra turbūt ir duomenys, ir nepilnamečiai vaikai, ir aš tikrai tos informacijos jums negaliu atskleisti, galiu patvirtinti, kad pati buvau ir mano vaikai buvo.